hear this in me when I'm serious. Cause to lose all my senses, that is just so typically me. Oh baby, baby, oops, I did it again. I play with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby, oops, you think I'm in love, that I'm sent from a my problem is this, I'm dreaming away, wishing that hero they truly exist. I cry watching the days, can't you see I'm a fool in so many ways? Cause to lose all my senses, that is just so typically me. Oh baby, baby, lost in the game. Ooh, baby, baby, oops, you think I'm in love, but I'm some from above. I'm not that innocent. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oops, I did it. Lost in the game. Oh baby, baby, oops, you think I'm in love, that I'm sent from above. I'm not that innocent. Mindaugas ir Osvaldas ir jų miuziklas. Šaunuoliai vyrukai, bravo, duokit penkis, duokit aukštą penketą, bam, bam. Oi, oi. Tie veidai, tos išraiškos, nuostabu, nuostabu, nuostabu. Benai, aš žinau, kad tu dievini tokį žanrą. Štabiliai, tai yra mano tema. An kiek tu esi dabar excited, pasakykum? Savo stalčiui, savo rogėse. Pagaliau, pagaliau. Jaučiuosi laimingas, stebėdamas dabar šitus pasirodymus ir būdamas tarp visų šitų žmonių, jaučiuosi tikrai laimingas. Tai noriu paploti visiems dar kartelį. Su kuo keliautum toliau? Kas turėtų likti tavo komandoje? Vienoj pusėje yra galbūt stipresnis vokalas, bet aš eičiau su Mindaugo teatrališkumu ir jo tokia charizma. Aš manau, kad jo struktų kitame etape. Bravo. Ačiū, ačiū, Benai. Mantai, tu kaip žinia, ne tik dainininkas, esi nuostabus aktorius. Kaip vertini ir aktorinius vyrukų sugebėjimus? Aktorinis yra super. Beveik viens prie vieną prie Britney Spears būdų. Tikrai atrodė. Tikrai, nu, Osvaldą pažįstu kaip žmogų ir esame dirbę ne kartą. Pats žinai, mano santykis su tavimi, labai myliu tavi, bičiuliu. Bet man, nu, iš tikrųjų, jeigu iki galo taip išsijuokti iš šitos visos situacijos, tai juoktis norisi visą laiką žiūrint į Mindaugą. Ir tai yra tas juokas ne pasityčiajimo, o džiaugsmo ir tokio gero humoro ir tų grimasų, kurias tu turi labai talentingas ir dovanoji visiems čia žiūrovom ir esančiam namuose. Ačiū tau. Ačiū jums. Yra ko pasimokyti. Dainavo rankomis visaip, aš tikrai mačiau. Justinai. O man vienam Mindaugas Asta primena. Už praeito sezono. Ne. Ne? Blondinukė Asta, kuri sakė, atims iš manęs darbo. Jo. Mažai trūko šiaip. Man Mindaugas savo scenos to buvimu visų kažkaip primena. Bet iš gerosios pusės jisai... Bet jisai irgi sakė, kad iš manęs darbo atims šiaip. Nu tai va, aš sakau, kažkas yra, bet žodžiu, Osvaldai viskas puikiai atlikta, bet Mindaugai, nu jūs, žinokit, vagėt mano žvilgsnį, kaip nežinau. Bet aš eisiu su Mindaugu, jis man, sakau, jūs man Mindaugai esat Asta. O Asta man labai patiko. O Asta visiems patiko. Okei, Monika Liu.
Nuostabus komandos pasirinkimas, pirmiausia pasakysiu, nuostabus dueto suruošimas. Jūs nežiūrėkit į mane taip abu. Man plyšta širdis. Aš taip susijaudinau, kad netgi ne tą dainą išmokinau mūsų publiką. Bet Klaipėda, ar jums patiko? Jo. Kitam kartui bus, kitam etapui. Gerai. Get me baby one more time. Mindaugas yra natūralus C vitaminas, D vitaminas, B12 grupė visa, į jį telpa visi vitaminai ir tu... Mindaugai, ačiū tau už tai, nes tokių žmonių kaip tu yra reta. Ačiū tau, kad tu taip daliniesi ir taip... Tu per daug netiduok, prašau, pasilik ir savo, kad tavo sveikata būtų visada gera. Jo, ačiū tau už tą energiją. Jūs abu esate to pačio žanro. Dėl to man yra pakankamai lengva palyginti, bet tikrai vienas iš kito jūs turite ko pasimokyti. Osvaldas daugiau praktikos turinti žmogus ir tas stipriai jaučiasi. Mindaugas nerealios charizmos ir nuostabus žmogus ir stipraus balso savininkas. Ačiū jums, kad jūs padainavot Britney Spears. Ačiū. Ačiū labai už tai. Buvo nerealu. Kaip baisu, kaip sunku. Neįsekant etapą einu žmogum, su žmogum, kuris... einu su Osvaldu dabar. Osvaldai, sveikinam tave, keliauk ruoštis kitam etapui. Ačiū tau labai. Osvaldas geriau dainavo. Dėl Mindaugo man sudužo širdis, nes aš pamilau Mindaugą. Bet kadangi jie labai panašaus žandro, tokio pačio žandro, buvo lengva palyginti, kuris tiesiog geriau dainuoja. Ačiū Dievui, hit me baby, mano dar. Hit me baby. Kaip jūs gerai sustvarkėt su daina? Kaip tu jautiesi? Ar tikėjusi? Aš jau širdis buvo kulnuose, kai jinai pradėjo apie Mindaugą kalbėti, galvoju, nu tai dabar jau visio, jau mikrofoną atiduok ir jau važiuok. Ačiū visiems susirinkusiam visų pirma už palaikymą. Ypač tie, kurie šaukia Mindaugas. Paskui ačiū visiem organizatoriam, kad atkreipė dėmesį visų pirma, nes tų etapų praeiti vis dėlto yra nemažai. Ir kitas dalykas, nu, čia žaidimas. Tokios taisyklės taip turi būt, nu, tebūnie. Ačiū dar kartelį Mindaugą aplodismentų, išlipėkim į aukščiausią natą. Mindaugai. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.